Ačiū, Valentinas Mazuronis, po to Andrius Kubilius. Nesikartosiu, ką mes siūlom dėl teismų, kaip kolega bando daryti, atsakysiu tiesiai į klausimą, kurį jūs sako. Taip, teismų sprendimus privalu vykdyti visiems, bet piliečiai, kuriem nepatinka, turi teisę kritikuoti, mitinguoti, ką nori daryti, jeigu Lietuvos Respublikos įstatymai to nedraudžia ir jeigu jie jų nepažeidžia. Konkrečiai Garliavos atvejis, jeigu einame labai konkrečiai, Garliavos atvejis konkretus trukdymas vykdyti teismo sprendimą, kuris, pasak jūsų, yra privalomas. Kaip jūs vertinat tokias nepaklausnumo akcijas? Jūs, Edmundai, savo klausimus suvėlėt ir bandot man padiktuoti atsakymą. Nereikia. Tai aš noriu pasakyti... Aš jo nevėliau, jūs man atrodo labai nuoseklus. Aš supratau. Tai jūs galite atpainioti. Aš bandysiu atpainioti. Aš pasikartosiu. Visi teismų nutarimai turi būti vykdomi. Jeigu žmonėm, bet jie gali būti kritikuotini, prieš juos gali būti protestuojama visom priemonėm, kurias leidžia Lietuvos Respublikos įstatymas. Dėl Garliavos, jeigu mūsų teisinė sistema... Tyrimas teismai būtų davęs atsakymus būtinu šitoj byloj, dėl ko žuvo tie žmonės. Buvo pedofilijos, tie atvejai nebuvo. Nieko nebūtų buvo ir nereikia. Ir ne žmonės situaciją kiršina, o nesugebėjimas mūsų valstybės duoti jiems aiškius atsakymus. Na gerai, jeigu jau taip giliai nuėjom, paklausiu dar konkrečiau. Pone Mazuroni, ar gerai, kad mergaitė atiduota motinai? Be, aš dar sėkiu, aš Edmundai, jūs jau bandote pats lysti į teismų sprendimus. Aš jūs sugražinsiu ant teisinio pagrindo. Aš dar sėkiu, sakau. Bet jūs sakėt, kad galite vertinti teismus. Vertinti galim. Mes galime vertinti bet ką. Aš dar sėkiu pasakysiu, tai sprendimus teismo turi vykdyti, bet prieš priimant vienokius ar kitokius sprendimus, esminiai atsakymai į klausimus, apie kuriuos aš kalbėjau. Kas nužudė tos žmonės? Už ką nužudė? Buvo pedofilija? Nebuvo? Privalėjo būti atsakyti? Aš nesieksiu jūsų atsakymo, nes tam neturiu laiko, bet jūs į jį neatsakėt. Pone Kubiliau, kaip jūs vertinate?